Jeigu kas kart mieste keliautume dviračiais, triukšmo būtų kur kas mažiau. Didėjant transporto priemonių skaičiui, didėja ir oro užterštumas. Ši problema aktuali ir Panevėžiui. Tačiau šiandieną ES struktūrinių fondų dėka Panevėžyje sukurta dviračių transporto infrastruktūra. Panevėžio miestas garsėja kaip dviračių miestas, todėl kad mūsų mieste daugiau nei 100 km įsidėstę dviračių takai miesto gyventojams ir svečiams suteikia galimybę pamatyti mūsų istorinius objektus, kultūros objektus, bei aplankyti miestą, pamatant visas gražias erdves. Sportininkai naudojasi tiek Panevėžio arena, siekdami didelių rezultatų, o mažieji sportininkai naudojasi parko ir kitomis trasomis. Naudojasi, tenka į darbą važinėti, yra atkarpų, kur kaip tik tai yra tie atnaujinti takai, trasos visai neblogas ir danga labai gera. Vietom tai važiuoja kaip per sviestą, gražu. Miesto gyventojai važiuoja dviračiais ne tik į darbą ir laisvalaikiu savaitgaliais, bet jie netgi turi dviratininkai tokią gražią akciją, kad būriuojasi į tam tikras grupeles ir edukaciniam programom naudojasi dviračių takais. Šiai dienai pritaikyti dviračių takai džiugina ne tik miesto gyventojus, bet ir miesto svečius. Pajausti ES struktūrinių fondų naudą galite ir jūs, tiesiog važinėdami dviračių po Panevėžį. Čia susipažinsite su atnaujintomis trasomis, taip pat galėsite pasigrožėti nuostabių kraštovaizdžių ir aplankyti kultūrinius objektus. Tad iki pasimatymo Panevėžyje.